Sveiki visi. Sveiki. Nes keliose Lietuvos miestuose yra gatvių pavadintų Vlado Putvinskio vardu. Tačiau daugybė žmonių apie šią asmenybę mažai ką girdėjo arba pamiršo. Bajoras, dvarininkas Vladas Putvinskis, gyvenęs 19 amžiaus ir 20 amžiaus sandūroje, buvo Užkietėjęs reformatorius. Jo veikla apėmė daugelis sričių – švietimą, karybą, žemės ūkį ir politiką. Taigi šioje laidoje Katroskopas kalbėsime ir diskutuosime apie Vladą Putvinskį bei jo laikų vertybės, kurios aktualios ir mums. O su jumis bendraus Samanta. Ir aš Austėja. Diskusijoje dalyvauja dvi komandos – Kauno Stepono Dariaus ir Stasio Girėno gimnazijos komanda bei Kauno Palemono gimnazijos komanda. Kviečiame prisistatyti komandų narius. Kiekvienas pasakykite savo vardą ir kodėl dalyvaujate diskusijoje. Pradėkime nuo Kauno Palemono gimnazijos. Sveiki, aš esu Greta Kontromagičiūtė. Domiuosi Lietuva, Lietuvos istorija ir man yra labai įdomios asmenybės, kurios kūrė Lietuvą iki tokios, kokią turime šiandien. Esu Liepa Urbanavičiūtė iš Kauno Palemono gimnazijos ir taip pat man svarbu, kokia dabar Lietuva ir kokios asmenybės jie kūrė. Esu Tomas Paulius Grigorjevas iš Kauno Palemono gimnazijos. Ir noriu sudalyvauti šioje diskusijoje, nes man įdomu istorija. Sužinoti noriu kažką naujo. Sveiki, aš esu Benas Nikitinas, irgi iš Kauno Palemono gimnazijos. Aš esu istorijos entuziastas, mane domina visa pasaulio istorija ir labai skirtinai domina asmenybės. Dėl to esu šiandieninėje diskusijoje. Esu mokytoja Rita, esu Palemono gimnazijos istorinės atminties ekspozicijos puoselėtoje. Mane domina istorinės asmenybės mano gyvenamoje aplinkoje, tačiau domina ir visos Lietuvos istorinės asmenybės. Kviečiame pristatyti Kauno Stepono Dariaus ir Stasio Girėno gimnazijos komandą. Esu Rokas Dabašinskas iš Kauno Stepono Dariaus ir Stasio Girėno gimnazijos, na ir dalyvauju šiame projekte dėl to, jog domiuosi Lietuvos istorija, bei Vladas Putvinskis man išties yra iškilė asmenybė, tai negalėjau praleisti šios laidos. Tai esu Jūros Subačiūtė ir dalyvauju dėl to, nes man labai domina visokie protmušiai, viktorinos bei diskusijos, kurios apima istoriją bei įdomias joje asmenybės. Esu Emilis Valonis. Domiuosi Lietuvos istorija, taip pat labai domina pats Vladas Putvinskis ir kiti žymus ir tikrai labai įdomus Lietuvos istorijos žmonės. Sveiki visi, esu Patricija Dobrovalskytė ir turbūt, manau, nieko naujo nepasakysiu, kad man taip pat patinka istorija ir aš ją domiuosi ir man patinka dalyvauti šiame projekte, nes, na, jame sužinai ką nors naujo, ką nors naudingo savo į ateitį. Tad... Sveiki, aš esu Kevinas Bartušas, atėjau iš Kauno Stepono Dariaus ir Stasio Girėno mokyklos. Ir aš domiuosi šią laidą, nes man iš tikrųjų yra įdomus žmogus kaip asmenybė Vladas Putvinskis ir mane kaip tik domina Lietuvos istorija. Esu mokytoja Gabrielė iš Kauno Stepono Dariaus ir Stasio Girėno gimnazijos, taip pat debatų klubo būrelio vadovė ir esu žinoma dėl to, nes mane domina istorija ir labai džiaugiuosi šiuo vykdomu projektu, kuris yra labai informatyvus ir naudingas mums visiems ir taip pat esu dėl to, kad palaikyčiau savo mokinius. Šios diskusijos apie Vladą Putvinskį, bio laikų vertybės, kurios aktualios ir mums, ekspertas, istorikas, daktaras Simonas Jezavita. Žodis jums. Labą dieną. Esu Kauno miesto muziejaus ir Vytauto didžiojo universiteto istorikas Simonas Jezavita, humanitarinių mokslų daktaras. Ir man nėra turbūt nieko malonesnio, nei sveikinti jaunosios kartos istorinius tyrimus, žiūrėti kaip mokiniai geba susidoroti su istorinė informacija ir tikėtis, kad galbūt iš jų atsiras nemažai, jei ne istorikų, tai bent jau sąmoningų, savo tėvynę mylinčių piliečių. Todėl šiandien iš tikrųjų labai džiugu, kad Kadroskopo TV vėl pakvietė mane į diskusiją, kur dalyvauja moksleiviai iš dviejų Kauno gimnazijų. Geros istorinės žinios padeda orientuotis epochoje, padeda matytis ir mūsų laikais kartais iškylančius iš pažiūros labai keistus, naujoviškus dalykus, kurie galbūt kartais atrodo nekalti, bet
gali kelti grėsmę žmonėms ar visoms visos civilizacijos raidai. Ir istorikai mes galim lyginti, matyti kelių šimtmečių, kartais net kelių tūkstantmečių perspektyvoje ir pasižiūrėti plačiau. Perspėti visuomenę dėl atsirandančių kažkokių negatyvių reiškinių, o kartais gal priešingai nuraminti ir pasakyti, kad na, dabar atrodo, kad tai kažkas labai baisaus, kažkas labai keisto, tačiau istorijoje taip jau buvo ne vieną sykį. Na ir žmonija išgyveno ir judėjo pirmin. Be abejo, tradiciškai praeitis mus moko. Moko mus apie gražius žygius, garbingus darbus, kuriuos darė mūsų protėviai ir kuriuos turim atminti ir įamžinti. Bet lygiai taip pat moko mus ir apie jų padarytas klaidas, apie jų nusivylimus, nesėkmes. Be abejo, su kilne mintim, kad iš to kažką išmoktume mes ir galbūt savo epochoje tų klaidų pasikartojimo išvengtų. Na, pabaigsiu garsaus britų autoriaus, žinomo utopisto, distopisto, George Orwello garsiaja mintimi, kad tas, kas kontroliuoja praeitį, kontroliuoja ir ateitį. Na, taigi reikia vengti istorijos tokio manipuliavimo pavojaus, todėl manyčiau, kad istorija visada turėtų būti atvira ir labai džiugu, kada mokiniai prisijaukina istoriją dar jauname amžiuje ir nevengia padaryti savo interpretacijų, savo įžvalgų, kasgi buvo svarbu praeityje. Šiuo atveju, kalbant apie gražią, įdomią Vlado Putvinskio asmenybę. Tad, sėkmės visiems savo darbe. Kviečiame pažiūrėti Kauno moksleivių techninės kūrybos centro kino studijos kadras moksleivių sukurto dokumentinio filmo ištraukas apie Vladą Putvinskį. Vladas Putvinskis gimė 1873 metais spalio 6 dieną Rygoje. Viso jis pragyveno 56 prasmingus ir kūrybingus savo gyvenimo metus. O kodėl šalia Putvinskio pavardės yra rašoma Putvis? Putvių giminė, tai senoji giminė, kuri kildino save iš Vytauto bajorų. Vėliau jis sulenkėjo ir tapo Putvinskiais. Vlado Putvinskio vardas dažniausiai siejamas su Lietuvos Šaulių sąjungos įkūrimu. Tačiau šis žmogus Lietuvai nusipelnė ir kitais, nemažiau svarbiais darbais. Jis bajoras, visuomenės ir kultūros veikėjas, taip pat rašytojas, knygnešys, žuvininkystės pradininkas Lietuvoje. Jis reformatorius, švietėjas ir kovotojas. Karūna reiškia, kad jie karališkosios šeimos yra. Mhm. Reiškia, nuo galimas atvejis nuo Genybinaičių, nuo Jogailos laikų. Aha. Kadangi karūna. Vlado Putvinskio vaikystė prabėgo tarp lenkiškai kalbančių žmonių. Susidomėjimą lietuvių kalba paskatino jo ypač mylimos motinos žodžiai, kai jam buvo 16 metų. Po teisybei visi mes turėtume kalbėti lietuviškai, sakė ji. Išaušus lemtingai valandai, jis, kaip ir Vincas Kudirka, tarė: aš esu lietuvis. Ir visą savo gyvenimą paskyrė Lietuvai. O jūs žinote, kad Putvinskis iki 1896 metų nekalbėjo lietuviškai. Tie ryšiai su Vileišiu, Biržiškom, broliais ir atvedė tą lietuviškumą ir jisai tapo, kai sakoma, knygnešių lietuviškos spaudos numeris vienas Žemaitijoje. Ir daug jisai atsivertė į tokią lietuvybę, kad mes turime pavydėti. Putvinskiai ne tik steigė ir išlaikė lietuviškas mokyklas, bet ir platino tuo metu draudžiamą lietuvišką spaudą. Bet si Kaune kalbėjo. Čia va, Emilija Putvinskienė. Kaip ją Šaulės vadino, tai mūsų mama. Šaulių sąjunga buvo bene pagrindinė Vlado Putvinskio gyvenimo svajonė, kurią jis su bendraminčiais 1919 metais organizavo Suomio pavyzdžiui. Kas šauliškumas yra? Aš galiu jums pasakyti, kas yra šauliškumas. Tai yra šauliškumą trys stulpai laiko. Tai reiškia pilietiškumas, patriotiškumas ir savanoriškumas. Šaulio vardas gimė Kaune. Tuo vardu liko pakrikštyti Lietuvos piliečiai, pasiryžę ginti tėvynę karo ginklu ir ruoštis, kam kiek galint neatsitraukiant nuo savo dienos darbo, savo piliečio profesijos prievolių. Tuo metu, kada buvo įkuriama organizacija, tai dar vyko nepriklausomybės kovos ir idėja
tos organizacijos kūrimo, tai buvo prisidėti prie nepriklausomybės kovų ir dėti kiek galima savo didesnį indėlį į nepriklausomybės įtvirtinimą. Šiuo metu tai aktualu kaip pilietinio ugdymo organizacija, taip pat kaip indėlis į galimą tėvynės gynybą ir gynybos pajėgumo stiprinimą. Už nuopelnus atkuriant bei tvirtinant Lietuvos nepriklausomybę, Vladas Putvinskis 1928 metais apdovanotas Didžiojo Lietuvos kunigaikščio Gedimino antrojo laipsnio ordinu. 22 medaliais apdovanojimais iš viso Putvinskis apdovanotas. O tas itališkas tai buvo Italijos karūnos ordinas. Pakankamai senai gimęs, tai dar gudžiant sovietmetį gyvenant, tai tas ryšys su Putvinskiu buvo toks, kaip sakant, reikėjo slėpti tai. Ir man tai nebuvo ypatingai sudėtinga, to, kad mano pavardė yra Putvis. Tai ne visi atsekdavo, kad tai labai yra tiesiogiai susijęs su Putvinskiu. Kita vertus, šeimoje visada mūsų giminėje, kaip sakant, Putvinskis, Vladas konkrečiai Putvinskis, tai buvo vadinama senučių, senutis, tai toks, kaip sakant, sakyčiau, toks šventas vardas ir tai buvo giminės autoritetas ir toksai, kaip sakant, į kurį visi, kaip sakant, siekė lygiuotis, sekti jo pavyzdžių, studijuoti tai, ką jis yra nuveikęs ir ką jis yra padaręs. Kaip manot, kurie Vlado Putvinskio bruožai turėtų būti svarbus šiuo metiniam jaunimui? Pasiryžimas kovoti už savo tautą, už savo šalį, už Lietuvos nepriklausomybę ir ginti visuomenės narius. Būtų labai gražu, kas būtent tą jo sukurtą ideologiją truputį išverstų į šiuolaikišką kalbą, nes jo raštus, tą jo kalbėseno stilių gal truputį sunkiau, kaip sakant, visuomenį suvokti ir pajausti. O interpretavusi ir ją, tai jums bus užduotis galbūt ateiti kažką tokio nuveikti. Nes ta ideologija tikrai yra, kaip sakant, nesenstanti patys principai. Prasmingi Vlado Putvinskio žodžiai. Tautos didybė ir laimė susideda iš daugelio gerai atliktų smulkių darbelių. Nepamiršk, kad tu pats turi būti šeimininkas savo tėviniai ir atsakai už visą, kas joje atsitinka. Tikėkime, kad buvote sutelkę dėmesį ir jau esate pasiruošę diskusijai. Taigi pirmoji tema. Biografija rašoma, kad Vladas Putvinskis, Putvis, bajoras, dvarininkas, visuomenės ir kultūros veikėjas, rašytojas, knygnešys, žvaininkystės pradininkas Lietuvoje. Kas nulėmė, kad bajoras, dvarininkas, laisvai kalbantis lenkiškai, rusiškai, vokiškai galėjo būti sektinu pavyzdžiu kovoje dėl lietuvybės? Kokia veikla svarbi šioje srityje ir kodėl? Kviečiame pradėti Kauno Palemono gimnazijos komandą. Mano nuomonė, būtent Vlado Putvinskio ryštas, būnant 20 metų tapti tikru lietuviu, išmokti lietuvių kalbą, taip pat būti knygnešiu ir visą gyvenimą paskirti Lietuvai ir padaro jį puikiu pavyzdžiu kovoje dėl lietuvybės. Nes kai kurie iš mūsų net gimė ir augė Lietuvoje, neturi tiek meilės ir drąsos Lietuvos atžvilgiu. Gal dar kažkas turi pakomentuoti? Žinoma, pakomentuosiu, tai galbūt šiek tiek įsiterpsiu ir ilgiau išdėstysiu tiek savo, tiek tą faktinį reikalą. Tai iš tiesų, kaip ir minėjau, viskas yra labai paprasta. Putvinskis augo lenkiškoje aplinkoje, tačiau apsisprendė būti lietuviu. Ir kartu su žmona ėmė mokytis lietuvių kalbos. Tai būtent šiam Vlado Putvinskio sprendimui didelę įtaką padarė Povilas Višinskis. Na, o laikydamas Putvinskį save lietuviu, prisidėjo prie lietuvybės puoselėjimo savo darbais. Tai buvo rašytojas, knygnešys, visuomenės kultūros veikėjas, dėstytojas bei vienas iš Šaulių sąjungos įkūrėjų. Taip pat atliko rėmėjo vaidmenį ir šis žmogus tikrai buvo ypatingas lietuvybės puoselėtojas. Taip pat pažangus ūkio novatorius siekė šviesti lietuvius ne tik kalbos, kultūros, bet ir ūkio klausimais. Parengė vadovėlį apie žuvininkystę, dėstytojavo Dotnuvos žemės ūkio akademijoje, savo dvaruose įdiegė daugybę
tų naujovių, numelioravo laukus, įvedė sėjomainą, populiarino žemaitukų veislės žirgus. Ir žinoma, Vladas Putvinskis neapsiribojo tik šia išvardyta veikla, jis taip pat, kaip ir minėjau, jau buvo vienas iš įkūrėjų Šaulių sąjungos, taip pat buvo garsus bei žymus to meto Lietuvos politikas. Vladas Putvinskis vengė kalbėti apie savo giminės bajorišką kilmę. Stengėsi sunaikinti net menkiausią savo aristokratiškumo užuomeną, nes manė tai esant nesuderinama su lietuviškumo siekiu. Kaip manote, gali sklydo? Ar šiais laikais svarbi kilmė? Manau, kad tikrai neklydo, nes seniau buvo valstiečiai, o ne bajorai tie, kurie išlaikė tą lietuviškumą, tas visas tradicijas. Tad jeigu jis norėjo prisiliesti arčiau prie to tikro lietuviško gyvenimo, tai manau, kad tikrai nesuklydo, kad atsikratydo to aristokratiško būdo. Galima dar pridurti tą faktą, kad istoriškai pažvelgusi, kas yra bajorija, tai Lietuvoje jos iš pradžių net nebuvo, jinai buvo tik tai atnešta, kai Jogaila susitokė su Jadviga ir prišlėjo Lietuvą prie Lenkijos, tai bajorija ir kila iš tos Lenkijos. Tuomet galima pridurti, kad bajorija ir ponai prisidėjo prie tos LDK padalinimų, ATR. Labai svarbu paminėti Kristijono Donelaičio kūrinį Metai, kuris yra vienas iš didesnės apimties lietuviškų kūrinių, kuriame kaip tik ir buvo dėmesį sutelktas į kaimiečius ir paprastus valstiečius, kurie, kaip ir sakė, išlaiko tą lietuviškumą, tą lietuvišką tapatybę, tautiški, o ponai, bajorai ir valstiečiai, kurie bando prisitaikyti prie tų bajorų, rodomi kaip negatyvus, įvardinti kaip vežlybėjai. Aš dar norėčiau atsakyti antrą klausimo dalį. Ar šiais laikais kilmė yra svarbi? Tai aš manau, kad ne, nes mūsų visuomenė labai modernėja ir modernėjant visuomenėje keičiasi požiūris ir žmogų. Mes labiau žiūrime į jo asmenybę, koks jis yra kaip individas, jo vertybės, o ne tai, iš kur jis yra kilęs. Ir dar aš norėčiau pridurti, kad iš tikrųjų aristokratija nėra toks mąstymas, kad aš esu aukštesnis. Tai parodo, kad esi iš Prūsijos, kad sugebi prisimti atsakomybę ir tu kaip aristokratas gali būti ir stiprus ir šiaip geranoriškas žmogus, jeigu panorėtų. Mano manimu, jūs klystat ir manau, kad kalbant dėl kilmės, kadangi, kaip ir sakė, jinai keičiasi ir žmonės labiau tampa laisvesni ir nieko tokio, jeigu Putvinskis yra iš Latvijos kilęs. Tautinės tapatybės taip puoselėtos 19 amžiaus pabaigoje, 20 amžiaus pradžioje vaidmuo šių laikų globaliame fone. Ar svarbi tautinė tapatybė globaliame pasaulyje? Kodėl? Dabartiniame pasaulyje tautinė tapatybė nebėra tokia svarbi, kaip buvo anksčiau. Gyvename Europoje, kuri visgi juda vieningos tapatybės link. Tačiau yra labai svarbu mokėti, kaip anuomet ją saugoti, puoselėti. Dėl to norėčiau pacituoti Vladą Putvinskį Putvį. Savo laiku vieną iš žymiausių lietuviškos tautinės ideologijos kūrėjų, kuriam tautinė tapatybė buvo labai svarbi ir saugoma. Niekad nežuvo laisva tauta, pasiryžusi ginti savo nepriklausomybę. Istorija rodo, tautos mirties priežastis visuomet buvo vidaus liga, kurią susirgusi tauta pavergiama svetimųjų, o pati baisiausia vergija yra ta, į kurią einama laisvų norų. Nes iš laikinos priverstinės vergijos galima išsivaduoti, o iš laisvų norų prisimtos sunkiau ištrūkti, kadangi trūksta dvasios pasirežimo ir jėgos. Antra tema. Vladas Putvinskis ir jo įvairialypė visuomeninė kultūrinė veikla, moderniosios lietuvių tautos ir Lietuvos valstybės kūrimose laikotarpiu aktualos formuojant dabarties visuomenės sąmonę. Kuri? Ir kodėl Vlado Putvinskio, žymus kovotojo dėl mūsų tautos teisų ir nepriklausomybės veikla, svarbi ir aktuali iki šiandien? Kviečiame pradėti Kauno Stepono Dariaus ir Stasio Girėno gimnazijos komandą. Vladas Putvinskis yra žinomas dėl daugybės veiklų ypač dvaruose, bet tikrai aš manau, kad laikraščio redagavimas, įsteigimas mokyklos yra aktualu ir svarbu šiomis dienomis, dėl to, kad mokslas vis klesti ir gerėja. Ir dar viena veikla, žymi, yra mūsų partizaniška Šaulių sąjunga. Tai vyko 1919 metais, kai Vlado Putvinskio bendraminčiai susibūrė. Šaulių sąjunga tai yra savanoriška visuomenės organizacija, stiprinanti valstybės gynybinę galią, ugdanti pilietiškumą ir tautinį sąmoningumą. Nors ji ir griuvo, ir buvo reorganizuota, ir buvo atkurta, vis laika buvo minimas
Vlado Putvinskio asmenybę kaip pradininkas ir geras žmogus. Du kartus Vladas Putvinskis buvo Šaulių sąjungos pirmininkas. Pirmą kartą 1919 metais ir antrą kartą 1929 metais. Tai ši pilietiška Lietuvos bendruomenė, tai yra Šaulių sąjunga, labai pasitikėjo Vladu Putvinskiu kaip asmenybė, kaip lietuvybės puoselėtojų, kaip krašto gynėjų, piliečių ugdymo specialistų. Todėl jis du kartus ir buvo išrinktas Šaulių sąjungos pirmininku. Šaulių sąjungos tikslas – sudaryti sąlygą žmogui, atskleisti ir savo gebėjimus realizuoti per veiklą. Kuo skiriasi Šaulių sąjunga nuo kitų visuomeninių organizacijų? Kokias vertybės yra būtinos šauliams? Turbūt leisite man, kaip skautai, 10 metų vadovau skautų organizacijai. Tai skautų organizacijos šūkis yra Dievui, tėviniai ir artimui. Ir visada skautas sako būdėk. Tai Šaulių sąjunga ir tuo metu, kai gyveno Vladas Putvinskis, jį tuo metu vienijo virš 60 tūkstančių Lietuvos žmonių. Šiai dienai Šaulių sąjunga turi 11 tūkstančių asmenybių, tačiau tikslai yra panašus. Tai yra saugoti, mylėti Lietuvą, puoselėti pilietiškumą ir esant reikalui ginti Lietuvą visomis galimomis priemonėmis, kokias skirs mūsų valstybė. Dabar ši organizacija savo veiklą plėtoja ir kultūrinėje srityje. Ši sąjunga buvo sukurta, kad perauklėti mūsų tautą, kad ji būtų sveika, blaivi, kultūringa ir tautiškai atspari. Galbūt su teiginiu, jog tautą reiktų perauklėti. Tautos nereikia perauklėti, tautai reikia šviesti ir rodyti pavyzdį, tai būtent ką jie ir darė. Perauklėjimas skamba kaip tokia drastiška priemonė, na, o pavyzdžio rodymas, kurį būtent atliko Vladas Putvinskis su Šaulių savanoriais, tikrai buvo didelis ir net ir dabar matosi, kaip pandemijos metu Šauliai daug prisideda ir rodo tautai pavyzdį, kokie mes turime būti vieningi ir kokie mes turime būti tautiški. Ir būtent taip pat aš norėčiau papildyti, pacituodama patį Putvinskį, tai būtent Šaulių sąjunga, tai laisvų savo norų tėvynės gynimo reikalams savo darbą aukojančių piliečių organizacija, tad nors ir jinai turi panašumų su skautų organizacija, tai tikrai nėra tas pats, nors ir galbūt vertybės kai kurios yra panašios, bet vis dėlto tai yra viena iš didžiausių organizacijų, na, kuri dirba nacionaliniu mastu ir yra sukarinta. Aš taip pat dar norėčiau paminėti du išskirtinumus Šaulių sąjungos. Tai Šaulių sąjunga išsiskiria tuo, kad jinai nesiorientuoja į vieną sritį, pavyzdžiui, karybą. Ji yra pasiruošusi padėti bet kokioje situacijoje, kur tik jų reikės. Ir taip pat ji išsiskiria tuo, kad orientuojasi į jaunuolių ugdymą, nes lauksis 18 metų, kurie negali dar stoti į kariuomenę. Jų dėka užaugo daug piliečių, kurie masto ir visada širdyje nešiojasi savo gimtąją žemę. Šaulių sąjungos įsakymai Šaulių yra pagrindinės ideologinės nuostatos, kuriomis yra grindžiama Lietuvos Šaulių sąjungos veikla. Kaip manote, ar šie įsakymai turėtų būti svarbus mums ir kodėl? Mano nuomonė taip. Jie kaip ir buvo anuomet svarbus, taip, kuomet organizacija susikūrė, tiek dabar būtent tos ideologinės nuostatos yra svarbios ne tik tiems, kurie priklauso Šaulių sąjungai, bet ir tokiems kaip aš. Ir būtent trumpų tezių vardymas ir nuolatinis jų naudojimas turėjo morališkai stiprinti organizacijos narius. Ir Šauliai mano, kad jeigu būsime stiprus dvasia ir kūnu, turintys karinį pasiruošimą ir susiorganizavę į vieną tvirtą tautinę organizaciją, visi lietuviai taps sąmoningi tautos nariai. Ir labai svarbu, kad būtume patriotiški, teisingi ir pilietiški. Ir būtent kiekvienas galėtų remtis šiais įsakymais, šiom tezėm, bet žinoma, kiekvienas juos supranta labai skirtingai ir žiūri per kiekvienas savo nuosavą gyvenimo prizmę.
Tai aš taip pat sutinku su šiomis pasakytomis mintimis ir taip pat sutinku, kad Šaulių sąjungos pagrindinės vertybės pilietiškumas, patriotiškumas, savanoriškumas turėtų būti svarbios kiekvienam Lietuvos ir turbūt ir kitų šalių piliečiams, nes tik laikydamėsi šių vertybių galim būti pilnaverčiais savo valstybės nariais, piliečiais. Ačiū dalyviams ir suteikiame žodį diskusijos ekspertui istorikui Simonui Jozavetui. Prašome apibendrinti ir įvardinti, kurie iš šios diskusijos dalyvių verti istorijos eksperto diplomų. Labą dieną, dar kartą. Labai malonu buvo išgirsti jūsų mintis apie Vladą Putvinskį, vieną įdomesnių mūsų 20 amžiaus pradžios istorijos asmenybių. Žmogų, kuris iki 24 metų kalbėjo lenkų kalbą, lietuvių kalbos net nemokėjo, tačiau vėliau tapo mūsų tojos kaip tautinės ideologijos netgi kūrėjų, Šaulių sąjungos įkvėpėjo. Na, tai yra įdomi ryški asmenybė ir, na, čia nenoriu daug kartotis. Jūs labai gerai atskleidėte, iš tikrųjų buvo įdomu pastebėti man jau pažįstamą Stepono Dariaus ir Girėno gimnazijos komandą, taip pat ir Palemono gimnazijos komandą, su kuria buvo proga susipažinti dabar. Nenoriu šį kartą kažkokių labai didelių dalinti taškų, ar ne, nes diskusija vyko gražiai gana. Tiesa, dar buvo tokių gal irgi griežtesnių užmetimų vienoje kitoje vietoje. Na, bet nieko, iš tikrųjų diskusija juk ir turi būti šiek tiek kibi, negali būti vien tik tai vienas kito paglostimas. Ir manau, su laiku jį gausis profesionali, aštri, bet išlaikant draugiškumą po jos. Tai yra, manau, svarbiausia. Manau, abiejų gimnazijų atstovai tikrai pasirodė rimtai ir galėtų būti verti istorijos eksperto vardu. Bent jau žinių apie Vladą Putvinskį metu, nes jūs pasakėte tikrai įdomių dalykų, papildėte vieni kitus, bet to, kas mano galva yra labai svarbu, mokėjote parodyti istorijos reikšmę šiandienai, apie ką ir kalbėjau laidos pradžioje. Tai dėkoju jums visiems už darbą ir iki sekančių susitikimų. Dėkojame ekspertui istorikui Simonui Jezavitai. Dar kartą ačiū visiems dalyvavusiems. Iki susitikimo kitose diskusijose. Iki.